Sveiks. Tu ten ilgai jau sėdi? Kas ten jį? Ką, ar ilgai sėdi ten? Palašinu. Ką negirdžiu? Durniau, gaidį. Mes valgom ledus, ką tu veiki? Įsideginau. Ką ten darai? Valgau ledus. Sveika, draugė. Ką tu čia veiki? Sėdžiu taip pačios pat kaip ir tu. Jo, o tai kaip tu, aš tai, pavyzdžiui, kūdrai buvau pasinaudyti. Nutariau užšokti ir ledų pavalgyti. Čia iš natūralaus karvių pieno gaminam. Ką, ne? Nu, tokia figienė. Ką šiandien nuveikei? Nieko. Net nespėjau pasidažyti. Ir tokia kaimytė vaikštų savo. Pupulė, paskambink man šį naktį. Man irgi. Ieškau draugo nakčiai. Skambinkit telefonu 86 85 34 86. Lauksiu tavęs, Pupulė. Gal ir sulauksiu, žinai. Šiais laikais kaimietės populiarios. Sako, lengvai duoda kažko. Jo. Galiu duot pieno. Varškės pati pagaminu iš karvės pieno, varškę gaminu. Šviežią, į medaus daužtepa. Iš karvės pieno? Taip. Turiu savo žalmargę. Aš tai turiu Milžų vakarai. Aš turiu 3 paršelius. Gaminu iš jų sviestą. Kokia žiauri. Nu, numelš čia sveika kažkaip. Iš paršiukų. O ką ne? Tai aš tai biškai Mano draugas vairuoja traktorių. Pižiūrėk, tą naują, mano tai kombainą. Tokia, jisai ją vadina tačkę. Ir važiuoja, sako, jais pavėžysiu. Ir mano draugo, pavyzdžiui, tėvai ne milžą suranka karvę, o turi aparatą. Aš tai paršiukų surankytę maigau. Tu durne. Paršiukų ne milžą. Tai gal ten ne paršiukai? Kaip atrodo? Tokia margė. Oi, tie, žinau. Aš sakau, kad iš tavęs pirkau juos. Gimtadienio proga pasitaupiau Tu jau pinigėlių. nevalgyk, tau jau gana. Nu gerai, tai ką su šitu darai? Nuplauk. Kokia kombainsą lėkia. Mano draugo taip kombainsą nelėkia, jis nepirpin. Bet čia tiek daug kombainų. Tai man duos dar biškai. Žinok, aš labai rimtai ranką nusideginu. Žiūrėk. Nekišk, murzino indelio. Aš su masa koja. Gerai, Mano suvalgau. koja murzina, pasižiūrėk. Važiuoju namo. Nu, jėtų mano koja murzina. Mano murzina. Ne. Aš šiandien ėjau po laukus pavaikščioti biškį. Pasidairiau, kas gero manoj fermai. Reiks Kęstučiai paskambint, kad atvažiuotų pas mane. Biškį liūdna. Gerai, Antanas manęs laukia. Tai perduok Antanėliui butuku. Sveiki, ponai atvykę. Ir lindės savo gimtą